Niekuomet neturėjau trenerio. Jau 12 metų, kai bėgioju, bet visuomet bėgimo programą savo rašydavausi pats. Galbūt bėgimo pradžioje iš tikrųjų, kaip ir daugelis, susirasdavau internete, adaptuodavausi savo, bet kažkokio trenerio niekada ir nebuvo. Meluoju, iš tikrųjų buvo. Mano pirmajam pusmaratonui prieš 12 metų pasiruošti padėjo dėdė Jonas ir dėdė Kęstutis. Ir jie buvo pirmieji mano treneriai, o dėdė Jonas netgi parašė bėgimo programą. Tiksliai nepamenu, ar aš jos laikiausi ar nesilaikiau, bet fakto tai nekeičia. Pastaruoju metu vis knibžda mintis, kad galbūt verta pabandyti vėl treniruotis su treneriu, bet kaipgi tą trenerį išsirinkti? Man labai imponuoja Norvegijos treniruočių metodika ir norėčiau treniruotis pagal ją, bet akivaizdu, kad nei aš norvegų treneriams įdomus, nei aš juos įpirkčiau. Taigi kilo geniali mintis, aš manau, kad geniali mintis, apmokyti ChatGPT, paaiškinti, kas yra ta norvegų metodika ir ChatGPT man parašys programą, pagal kurią pasiruošiu Vilniaus pusmaratonui. Labai gera mintis. Ką padariau pirmiausia, tai įkėliau ChatGPT straipsnį apie norvegų treniruočių metodiką, kurį parašė Marius Bakken, buvęs garsus norvegų bėgikas. Ir labai rekomenduoju šį straipsnį paskaityti. Čia gana detaliai aprašomi visi jų treniruočių principai, kokias treniruotės daro ir panašiai. Nuoroda į straipsnį yra video aprašyme. Įkėlę straipsnį paprašiau, kad jie išanalizuotų ir paklausiau, ar pagal tai galėtų paruošti man programą Vilniaus pusmaratoniui, kuriame bėgsiu 10 km distanciją. ChatGPT išanalizavo ir žinoma sutiko ir pažėrė krūvą klausimų, norėdamas išsiaiškinti, kas aš per bėgikas, kokiu greičiu bėgu, kiek laiko bėgioju, kiek laiko per savaitę galiu skirti bėgimui, mano traumų istorija, tikslai ir panašiai. Iš tikrųjų paprašė informacijos, kuri būtų aktuali bet kuriam bėgimo treneriui, jeigu jisai nuspręstų treniruoti bėgiką varžyboms, nežinoma bėgiką varžyboms. Viską atsakiau ir dar papildomai paprašiau, kad pradžiai sugeneruotų programą tik pirmai savaitai, taip pasiliekant ir šiokios tokios intrigos, kas bus toliau, o tuo pačiu, kad po pirmos savaitės esant poreikiai pasakyčiau, ar čia man buvo per sunku, per lengva, panašiai. Žodžiu, užteko paspausti Enter ir planas pirmai savaitai yra. Šiaip visai logiškas, sakyčiau, planas. Kažkokių didelių priekaištų nėra, o jeigu ir turėčiau, šio eksperimento tikslas daryti tai, ką sako treneris ir per daug su juo nesiginčyti ir bandyti pasiekti geriausiai įmanomą rezultatą būtent su tuo, ką jis ir išrašė. Programos atidarymui buvo numatyti tempo intervalai, 3 serijos po 1,5 kilometro. Trečiadienį laukia jau lengvesnė treniruotė, 10 km easy, bet iš tikrųjų gavosi 9 km. Na, o apie ketvirtadienio treniruotę yra video reportažas. Trečia treniruočių diena, lauke lyja, o aš išvariau pabėgiot. Man tikrai neįprasta, galiu pradėjau jausti atsakomybę prieš trenerį. Ir šiandien išrašyta 5 po 800. Peisas po 3:30 ir poilsis 2 minutės. Manau, kad visai nebloga treniruotė prieš savaitgalį vyksiančią Abromaičio taurę. Iki varžybų dar 3 dienos, tai turėčiau pilnai atsigauti. O dabar padariau apšilimą ir judu į trasą. Ulele, 2 atkarpos įvyktas ir galiu pasakyti, kad sunku. Matosi, kad treneris nekonservatyvus, iš karto duoda ant max. Gal nesulaužys, bet treneriui reikia klausyti.
4 atkarpos padarytas, viena liko. Galiu pasakyti tik tiek, kad treneriukas drožė negailėdamas. Reikės atkentėti dar ir 5. Ir vienintelė pagoda, kad rytoj tik 3 km easy. 3 km. Karlai, 3 km. Kur čia matyta? Kaip treneriukas ir prašė, padariau dinaminių tempimo pratimų. Jeigu tai galima pavadinti pratimais, labiau padariau tempimo pratimų parodiją. Nepaisant to, kažkiek atsiminiau, ką reiškia prieš treniruotę apšilto, dabar einam į rimtą dalį. 3 km easy. Easy-run. Aišku, kai Liusė tempia easy-runą, ne? Ar nepervargai? Peisas 6:30, bet nepaisant to, kadangi šitie kalniukai nebuvo taip lengva, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Po 2 kilometrų Vytautas visas šlapės buvo, veidas jau prakaituotas, tai ne taip ir lengva, ne? Ne taip ir sunku. Savaitgalį vyko varžybos, ką beje buvau pasakęs treneriui, dėl to ir atitinkamai sudėliojo programą. Šeštadienį numatyta prieš varžybinę treniruotę su 4 pagreitėjimais po 200 metrų. Na, o sekmadienį laukia sprinto triatlono varžybos Panevėžyje. Nenoriu stipriai išsiplėsti apie visas varžybas, bet iš esmės tai buvo vienas geriausiai įgyvendintų mano triatlonų. Tiek suplaukiau šiek tiek geriau negu tikėjausi, tiek dviratyje pavyko išsilaikyti su grupe. Na, o bėgime irgi padariau, ką galėjau geriausiai. Priminiai visiems, kas bėgikas geriausias triatlone. Ja, ir kaip Rūta sako, čia fone priminiau, kas yra geriausias bėgikas triatlone. Nors nesubėgau geriausiai iš visų, bet antroji distancijos pusėje aplenkiau dar porą varžovų ir pavyko finišuoti 3 bendroje įskaitoje, o Lietuvos čempionate likau 2. Įspėjimas, kad Vytautas grįžta. Vytautas grįžta ir Abromaičio taurė labai teigiamai nuteikė. Turiu vilties, kad Vilniaus pusmaratonyje taip pat neblogai pavyks subėgti tos 10 km. O jeigu norit pirmi pamatyti, kaip man sekėsi, tai prenumeruokit šį kanalą. O visas mano treniruotės ir visas Rūtos treniruotės taip pat galite sekti Stravoje, kur irgi kviečiame